Sveiki atvykę į Vilniaus Jeep areną, vakarėjantį sostinę. Iš Norfos studijos persikeliame į pagrindinę šių dienų būstinę. Centrinė turo Odvikova, Vilniaus Rytas prieš Prienų SyBet klubą. Žaidžianti komanda, antra tai ekipa, kuri išprovokuoja mažiausiai pražangų ir trečia dažniausiai klystanti lygoje komanda. Tai štai šios tarpikės komandos. Pakamolys iš toli. Džiugu, kad Velička taip randa savo vietą, pataiko iš toli Velička. Jeigu pavyks susitvarkyti su atsakomybė, tuomet viskas turėtų būti gerai. Pirmasis Krisas metimas, kamuolirta ilga pozicinė ataka. Yra priversti rengti Vilniečiai ir priverstinis Bendžiaus metimas per Guščiko rankas. Paskutinė ataka, beveik identiški skaičiai švieslentėje, tik į dešinę dažniausiai eina Velička. Klaidų vidutiniškai jau viršė tą vidurkį, čia puikus, čia Pukaičio saldainiukas Guščikui. Gal bereikalka. Ir vėl kalbam, nes nuolat apie tai kalbam. Savo vaikinus dabar Dainių Šalengą. Krisa vaizdo puolime nesugadino. Ulecko solo. Vėl viskai blogas perdavimas. Arnas Veličkos. Blogiau. Įmonė buvo. Šios klaidas. 10 SyBet klaida. Užmestas kamuolys. O taip, patirties toka. 18 metų nėra ko norėti. Ir va už tai ką mokyti. 2 taškai iš viršaus. Grafoje žybančius nulius. Reikia imtis iniciatyvos. Varnas. Agresyvumo trūko, bet pataiko iš toli. Ir kiekybinė mažuma dabar turi svečiai. Malekas iš eigos dar kartą tvarko. Krepšininkas šį vakarą. Sveikintina ir apskritai rezultatyviausia šiose rungtynėse aplenkė Guščiką. Čia 2+1. Geras Krisa. Nusprendė įsipelnė 24. Vyčkiauskio noras dabar atsilygi. 3 taškai. Taip, komandos žaidime. Geras Krisa griebėsi už galvos, tik atidavęs kamuolį varžovui. Davidas Pilmydis. Lemiamą akimirką tokią klaidą atlikus. Sėdės ant suolo ilgai. Čia esto rezultatyvus perdavimas. Tarpusavio rungtynės, būtent antroje rungtynių pusėje atrodė geriau. Dabar vaizdas priešingas po pertraukos, bet tiesiog negali. Krisa ir Mankauskas. Varnas, kaip kietai, prieš savo bendrą vardį Ekodas, 7 štai taip. O dar rungtynių pradžioje darė bene vienintelis Arnas Velička. 16 tikslandos krepšį buvo įmesta daugiau nei 90, šį vakarą 88-64. Vilniaus Rytas 7-oji iškovota pergalė namų arenoje.